daug šansų neturi. Prieš Sirvydį nugarą. Valančiūnas dar ten laukia arčiau krepšio, tačiau Lietuvos rinktinės neliešoma Mukailašvilio. Komandos draugas, šis į kontaktą ir dabar jau užsibaig. Dovydas Giedraitis. Prieš jį Šarmadinį. Užtvaram. Pražangos ten arbitrai neįžvelgia. Kairė, nesiryšta pats atakuoti krepšį gynėjas, Mukailašvili ir vėl erdvės arčio lyderių. Ir perdavimas Šarmadinį, čia gražiai žaidžia Sakartvelas, nieko nepietuviai, Šengelyje ir prieš jį. Jonas Valančiūnas. Trijų taškų zonos, Mukailašvili, dar vienas. Nieko nereikia čia analizuoti, aiškinti, ne, absoliutus nesusipratimas. Mukailašvili ir... Timus, Mukailašvili. Vėl susikurtas geras. Eurolygos elitinis žaidėjas Šengelyje, Sakartvelo atsakymas ir trys taškų.